Nuo gegužės vidurio pradedamos rinkti paraiškos pagal Lietuvos kaimo plėtros programos priemonės kaimo atnaujinimas ir plėtra. Veikla asbestinių stogų dangų keitimas. Pagal veiklą asbestinių stogų dangos keitimas remiamas kaimo vietovėje esančių gyvenamųjų namų, priklausančių fiziniams asmenims asbestinių stogų keitimas. 2013 m. didžiausia paramos suma vienam projektui gyvendinti negalės viršyti 6 tūkstančių litų. Padėti sutvarkyti dokumentaciją, išrinkti geriausią stogo dangą, mėly raseiniškiai, jums gali padėti Stogas LT. Pagrindinis šios įmonės tikslas, kaip sako vadovas, padėti jums suprasti, kas yra stogas, iš kokių elementų jis susideda. Stogas LT prekiauja įvairiomis stogo dangomis ir jų priedais. Tokios stogo dangos kaip prilydomos dangos, ypač populiaru daugiabučiams namams, individualiems namams taip pat, kur yra plokštieji stogai. Jų visais priedais, tai mastikom, ventiliaciniais kaminėliais. Kas taip pat dabar yra labai populiaru, yra bezbestinės stogo dangos, kurias netvirtina, bet teikia paramą nacionalinė mokėjimo agentūra ir jeigu asbestinį stogą turite, jį galima visą laiką pakeisti į nesbestinį ir nacionalinė mokėjimo agentūra iki 6 tūkstančių litų kompensuoja jums tą stogo dengimą. Ta parama galioja, tos paraiškas galima rašyti kaimo ir miestelio vietovių žmonės, kurių gyvenvietės neviršyje 6 tūkstančių žmonių. Galim paraiškas pildyti iki 2013 metų, birželio 28 dienos. Visi gyventojai gali tikėti sulaukti tos paramos. Išskyrus neduoda, kaip jau ir minėjau, jeigu gyvenvietė ar miestelis turi daugiau kaip 6 tūkstančių žmonių ir taip pat neduoda sodo bendrijom. Norime, sako Giedrius Kriaučiūnas, kad jūs suprastumėte, į ką reikia atkreipti dėmesį renkantis ir perkant stogo dangą. Padėsime jums išrinkti stogdengį, kuris pavers jūsų svajonės tikrove. Ir atskleisime keletą paslapčių, kurios padės jūsų stogui atrodyti nepriekaištingai. Stogas vienas iš matomiausių jūsų namo elementų, todėl jis turi būti ilgaamžis, tvirtas, patrauklus ir saugus aplinkai. Esam tikrai Raseiniuose trūka tokios įmonės, kuri grinai užsiimtų stogo dangų priekybą, kad žmogui nereiktų lakstyti po tai vieną priekybos centrą, tai kitą priekybos centrą, ar ten vieną parduotuvę, kitą parduotuvę. Pas mus žmogus atėjęs tikrai nusiperka visą stogą, visus jo priedus, plėveles, skardas. Patariam žmogui, padedam sukomplektuoti, parenkam optimaliausią variantą, stengiamės, kad būtumėm pigiausi rajone ir dirbam su kiekvienu klientu atskirai, jį konsultuojam, jeigu reikia, nuvažiuojame net į vietą, apžiūrim viską ir manom, kad įtiksim bele kuriam klientui. Plus visą laiką klientui padedame surasti ir kitų statybinių medžiagų, kurių jam reikia. Šiai dienai tikrai yra nemažai klientų, kurie būtent labai ir naudojasi tą nacionalinio mokėjimo agentūros paramą. Ateina su visokiausiais klausimais, mes jiems netgi patarėm, padedam netgi užpildyti tos dokumentus. Manau, kad greitų metų Raseiniuose tikrai atnaujas daug stogų. Sveiki. Kviečiame žiūrėti informacinę laidą Mūsų savaitė. Ir štai kokius svarbiausius savaitės įvykius apžvelgsime šio vakaro laidoje. Po šią savaitę įvykusio tarybos posėdžio dideli perversmai rajono valdžioje. Pastaroji savaitė viena iš ramesnių užregistruotomis nusikalstamomis veikomis. Raseinių rajono abiturientams skambėjo paskutinis skambutis. Šaltinio pagrindinė mokykla atidarė savo televiziją. Jukainių rekreaciniame parke paminėta tarptautinė vaikų gynimo diena. Šią savaitę 46 tarybos posėdį buvo sukviesti mūsų rajono tarybos nariai.
46-ajame tarybos posėdyje didelės permainos. Suformuota nauja valdančioji dauguma, išrinktas naujas vicemeras, bet apie viską nuo pradžių. Taigi po savaitės ir vėl į tarybos posėdžių salę susirinkę rajono politikai iš pėties ėmėsi darbo, kurį pradėjo nuo papildomos darbotvarkės. Visų pirma buvo sprendžiamas vicemero Sigito Vaičiaus likimas, kuris pasikeitus valdančiajai daugumai turėjo atsisakyti mero pavaduotojo posto. Apie šią situaciją mero Algimanto Mėlynio neteisėtus pažadus ir vertybių atsisakymą savo nuomonę išreiškė tarybos narys Edgaras Juška. Ir merui norėčiau gal tokį kaip pareiškimą pasakyti, kad jūs dėl to neseniai jūs deklaravote, kad buvusioji dabar jau, kad būtės jau galim sakyti, valdančioji ta koalicija, kad jinai bus yra ir bus stabili, kad netgi jūs viešai, na ne viešai, galbūt užkulisiuose deklaravot, kad galbūt eisit su konservatoriais į vieną pusę. Taip pat prieš rinkimus daug buvo mesta akmenų į darbiečių ir socdemų pusę. Siekite tam tikrų tikslų, siekių vertybių kartu su rasais, kartu su konservatoriais ir kaip dabar perėdamas į kartu su savo kolegom į kitą valdančią koaliciją, jūs lygtais pažeminate savo būsius draugus ir tuo pačiu atsisakote tų vertybių, tų tikslų siekių, kurios siekite kartu su vicemeru ir kitais bendražygiais. Tai toks pastebėjimas gal. Rajono merui nesureagavus į tokius pareiškėjo pasisakymus, vicemeras Sigitas Vaičius pas išreiškė nuomonę. Aš galvoju, kiekvienas normaliai mąstantis politikas, sutikdamas uždimti tam tikrą politinių pasitikėjimų pareigybę, puikiai supranta, kad jis nėra pririštas prie kadencijos. Aš taip pat tą supratau ir man čia tas sprendimas nėra toksai labai skaudus, kad aišku, gaila, stengiaus dirbti rajono gyventojų labui ir turbūt kaip ir visa valdančioji koalicija, stengiamės laiku greitai visą tą daryti, nes kaip minėjau, kad prie terminų neprisiriši, galvoji savo mintis darbus atlikti šiandien, atidedant rytoj, nes nežinai, kada tie politiniai vėjai, o Raseiniuose galima įvardyti skersvėjai, pasisuks kita linkme. Nes pastoviai per kadenciją pasikeičia ne vienas meras ir ne vienas vicemeras. Tai čia tie tokie patyrimai skatina eiti kasdieną visi prieki ir daryti tam tikrus darbus. Tuomet sudaryta balsų skaičiavimo komisija ir tarybos nariai rinkosi į slaptą balsavimą dėl mero pavaduotojo atleidimo. O suskaičiavus balsus paaiškėjo, kad už Sigito Vaičiaus atleidimą balsavo 15, susilaikė 3 ir vienas tarybos narys buvo prieš. Tik dabar jau buvusiam vicemerui teko palikti kėdę šalia mero ir užimti laisvą vietą tarp tarybos narių. O kaip žinia, gera vieta ilgai tuščia nebūna. Tad nieko nelaukdamas, rajono meras pristatė naują kandidatę šioms pareigoms užimti. O tai Darbo partijos atstovė, tarybos narė Gitana Rašimienė, kuris savo prisistatymo kalboje pabrėžė, jog ypatinga dėmesį skirs kultūros, švietimo, sporto sritims, taip pat mokyklų ir kultūros įstaigų rekonstrukcijų darbams. Nebus iš tų politikų, kurie apsiribos tik šmeištu, kaltinimais, purvo drabstymu arba priešingai gynyba ir bandymu save pateikti tobulą ir neklystančią. Neskirstysiu žmonių į mechanikus, virėjus, pradinių klasių mokytojus, žuvininkystės sektoriaus atstovus. Savo gyvenime esu sutikusi ne vieną tik pradinį išsilavinimą turintį žmogų, bet skleidžiantį tokią išmintį ir tokią vidinę šviesą, kurios net dešimtys išsimokslinusiųjų kartu sudėjus niekada neskleidė ir neskleis. Neinicijuosiu užsakomųjų straipsnių, nei vietiniai, nei respublikiniai spaudai dėl nevietoje papiltos kaldos, nemoralių interneto puslapių naršymo, nes yra pakankamai daug aktualesnių temų, kurias reikia gvildenti spaudoje, nušviečiant įvairią pusę rajono gyvenimą. Duok Dieve, kad žmonės darytų tik tokias klaidas ir turėtų tik tokių ydų. Po kelių tarybos narių pasisakymų palaikančių šią kandidatūrą ir vėl vyko slaptas balsavimas, iš kurio paaiškėjo, jog 11-21 į posėdį užsiregistravęs rajono politikas į vicemero postą išrinko Gitaną Rašimienę. Tačiau to balsavimai dar nesibaigė. Buvo renkama nauja valdyba uždarosiose akcinėse bendrovėse Raseinių vandenys, Raseinių šilumos tinklai, Raseinių komunalinės paslaugos bei Raseinių autobusų parkas, kurios narius siūlė rajono taryboje esančių politinių partijų atstovai.
Po ilgokai trukusių siūlymų bei balsavimų toliau darbas tęsiasi kaip įprasta. Buvo svarstoma 30 sprendimų projektų. Diskusijų nebuvo iki tol, kol nebuvo prieita prie autobusų stoties atnaujinimo klausimo. Posėdžio metu buvo pristatytas autobusų stoties pastato statybos eskizinis variantas, kuris tapus tikrovę atrodo išties puikiai, tik va, kainuoja brangiai. Remdamasis preliminariais skaičiais, uždarosios akcinės bendrovės Bilderis vadovas Saulius Matelis pasakė, jog toks projekto įgyvendimas kainuotų apie 4 milijonus litų. Toks klausimas tarybos sprendimu, kuris buvo priimtas anksčiau, mūsų buvo sąmatinė vertė, kad mes turim įsitekti į 1 300 000. Aš matau, kad šitoj sumoj mes neįsitenkame. Kaip čia būtų? Jūs šitą sumą, kuri čia yra mūsų suskaičiuota, jinai atsiranda iš to, kad mes negalim projektuoti taip, kaip, nu, kaip norisi. Yra tam tikri reikalavimai. Kas turi būti įrengta, kokie turi būti aukščiai, kokios turi būti medžiagos. Tai, nu, arba turim tada kažkokią tai keisti visos stoties koncepciją, kad jinai, nu, turėtų būti kitokia. Tada keisti užduotį ir orientuotis į kitus pinigus. Čia mes šito negalime. Tai kadangi taryba turi apsispręsti, tuoj pat gerai, beimi tarybos nariai galėsit pasakyti, aš pasakysiu tik tokį dalyką, kadangi yra tarybos sprendimas, tarybos sprendimu yra numatyta maksimali suma iki 1 300 000. Jeigu mes priimtumėm kitą sprendimą, mes turėtumėm prieš tai buvusius sprendimus keisti. Todėl mes šiandien dienai su to projektavimu, tą vizualizaciją turėjom įsitekti į šitą sumą. Taip, gerbiam tarybos nariau, prašau. Esu susidūręs su skaičiavimais, projektais, samatom. Čia matau, kad šių dienų kainom, tai maždaug sukeltos kainos nuo 50-70%. Nežinau, merui gal užduoti klausimą, ar kas kitas galėtų sakyti. Mes visai nesenai išgirdome kitokią viziją, galbūt stoties, autobus stoties pastatymą ten kartu su prekybos centru. Tai, sakykime, jeigu mes dabar pritarėme, dar leidžiam toliau vykdyti tą tokį, reiškia, projektavimą, tai ką mes įsipareigojame prieš projektuotojus ir statybininkus? Ir kiek dabar kainuos visas tas darbas? Ir ar dar pabrangtų, jeigu jie tęstų toliau tos darbus? Ar jeigu mes netmestume ir ankstesnio pasiūlymo su prekybos centru, tai gal reikėtų kol kas stabtelti? Aš suprantu vieną, jeigu duotas užsakymas padaryti projektą atitinkamai sumai, tai atitinkamai sumai jau darytojai jį turėjo pasakyti, kad anksčiau, kad mes negalim padaryti arba to ir to nedarysim. Šiuo metu netitinka reikalavimų tokių, kokių galėjome, ir aš suprantu, kad jūsų projektas, ten kas jums ten tas kainas padiktuoja, tai nėra geras savivaldybė. Taigi tokiu atveju ir esate ir jūs, ir mes neteisingam sprendime. Autobusų stoties projektą šitą jau mes matome per keletą kartų, kad pateikiama tai 33 milijonai kažkokia tai vizija per kelis metus. Dabar vėlgi aš kaip tarybos narys net nežinojau, kad bus pateikiama šita vizija, ir kaip Pilypas iš kanapių vėl išlenda tas projektas, dabar pasirodo, nuperka autobusų parkas, nuperka šitą projektavimą, visą kitą pristatinėja čia mums tarybos nariam, ir mes už kažkokį absurdą turim paimti ir balsuoti. Aš šito dalyko nesuprantu, kažkas čia turi prisimti atsakomybę už lėšų švaistymą, aš galvoju. Taip, Valdemaras Jacikas. Ne, tikrai, žiūrint į šitą sąmatą, aiškiai matosi tai, ką mes kalbėjome ir anksčiau, kad stotis yra toj vietoje, kurioje yra, ten jinai ir turi būti. Būtent suformavimas klypo ir bandymas nukelti stoti kitur mums ir kainuotų 2 milijonai litų. Būtent sklypas, įsižiūrėkit į sąmatą. Tik todėl, kad kažkam tai šovė į galvą nukišti stoti ten tolyn. Todėl reikia sumokėti 2 milijonus. Pati stotis nebrangi. Pasižiūrėkime, 600 kvadratinių metrų kainuoja 1 milijoną litų. Tai yra 1550 litų už kvadratinį metrą. Kas šiandieną galit pastatyti
tokį pastatą, kurį matom pigiau. Tikrai ne vienas čia ir Julius su manim tikrai sutiks, nepastatys pigiau. Bet kada į sklypą turim, todėl kad susimastėm kažkodėl, mums čia negerai girdi prie Vilniaus gatvės, ką buvom suprojektavę, ne, davai, tai paimkim pelkiai, pabandykim pastatyti, jie suprojektuos ir pelkiai, tik kiek tada jisai kainuos. Va būtent šita vieta, šitie pirminiai sprendimai ir dabar mus vėl veda, kaip ir Vaidas Kuzmarskis sakė ir kiti čia minėjai, į kažkokią tokią nebeaiškę situaciją. Jeigu pabandytumėm suprojektuoti autobusų stoti virš miesto, jinai būtų dar brangesnė. Tai jie gali, teisingai, ir tikrai jie čia šitoj vietoj nekalti, aš taip matau, bet mes turim apsispręsti, ar aplamai šitoj vietoj, šitam naujam patvirtintam sklype, vos ne per prievartą kištam, kad tenais turi būti, ar tenais turi būti stotis. Štai kur klausimas šiandien yra. Ir tada 2 milijonų klausimas lengvai išsispręs. Ačiū. Jeigu aš ruošiuosi kažką statyti, turiu pinigų sumą, tai aš tai pinigų sumą ir renkuosi ir medžiagas, ir vietą, ir panašiai. Tai čia irgi priklauso nuo tos kišenės, kurią valdai. O mano nuomonė, kad čia reikia, kadangi savivaldybės biudžetas yra, ta kišenė yra menka, tai reikėtų derinti nebūtinai su Norfa ir kitų tų prekybos centrų, pasiūlyti ir kitiem, tada gal atsiras dar geresnės sąlygos. Ir rinktis kitą variantą. Kadangi mes kada svarstėm, tai kai kas žemės vertė, aš tikrai jūs nežinau, miesto centre sakė, kad už tos 2 komercinės klypus galima gauti iki 5 milijonų. Tai problemos nėra, aš galvoju. Galim pastatyti ir kitoj vietoj, pardavus tos 2 žemės sklypus. Aišku, 50% valstybė nuo tos sumos paims savo reikmei. Aš galvoju, kad čia irgi 5 milijonai tai utopinė kaina. Ilgokai šio klausimo padiskutavę mūsų rajono politikai nusprendė nepritarti šiam sprendimo projektui. Tad ir toliau autobusų stoties modernizavimo projektas dar lieka neaiškus. Nuo mes savo ruoštų sveikiname naują vicemerę bei iš naujo suformuotą valdančiąją daugumą, linkėdami įgyvendinti visus pažadus ir nepervargti dirbant Raseinių rajono labui. Praėjusią savaitę mūsų rajone buvo viena ramesnių. Pradėta 13 iki teisminių tyrimų. Praėjusią savaitę buvo šiek tiek galbūt geresnė negu ankstesnės. Pradėjom tik 13 iki teisminių tyrimų, 5 vagystės registravome, 3 viešosios tvarkos pažeidimus registravome, 1 smurto artimoje aplinkoje, 1 eismo įvykį, kurio metu nukentėjo pati vairuotoja vairavusi automobilį ir susidūrė su briedžiu automobilis automagistralėje. Na ir 1 sukčiavimo atvejį, kada buvo pasisavinti pinigai. Prevencijos poskyrio pareigūnai nustatė 23 administracinius teisės pažeidimus, iš kurių 1 dėl naminės degtinės laikymo nustatytas atvejis. Patrulių būrio pareigūnai nustatė 62 kelių eismo taisyklių pažeidimus. 12 pažeidimų viešoje vietoje pasirodžiusių asmenų neblaiviam stovėje arba neblaivių, kitaip sakant, asmenų atveju nustatyta. Na ir iš kelių eismo taisyklių pažeidimų nustatyti 2 neblaivus asmenys vairavę transporto priemonės ir 3 asmenys vairavę transporto priemonės, neturėdami teisės jas vairuoti. Į teismą perdavėme 8 baudžiamąsias bylas per savaitę. Taip pat praėjusią savaitę buvo susitikimas su komisariato skyrių vadys, prokurorai, sakykite, ką sprendėte, galbūt kas buvo nutarta? Na, buvo susitikimas ir sprendėme pagrindinės problemas, tai yra vagysčių tyrimo pagerinimą, toliau procesinių veiksmų pagreitinimo problemą sprendėme, kaip galėtume priimti, na ir procesinės prievartos taikymo problemą sprendėme ir buvo priimti sprendimai, kad dažniau turėtume taikyti procesinės prievartos priemonės, atliekant iki teisminius tyrimus įtariamiesiams asmenims. Taip pat sprendėme kitas problemas, kaip pagreitinti patį procesą. Tai kol kas į didelių sprendimų mes nepriėmėme, sakykime, tokių kažkokių reikšmingų sprendimų, taip sakykime, nepriėmėme, kadangi neturime
pakankamų pajėgumų vykdyti tiem sprendimam. Žmogiškiųjų išteklių nepakanka policijos komisariate ir yra pakankamai daug laisvų neužimtų etatų, kad galėtume efektyviau dirbti. Vakar mūsų rajono abiturientams skambutis mokykloje skambėjo paskutinį kartą. Rytai Žemaičio aikštė mokiniai vyko su trenksmu. Kas su šventiškai papuoštais džipais, o kas su balionais nusakstytų traktoriumi. Kiekvienais metais abiturientai nustebina savo originalumu. Paskutinio skambučio šventė prasidėjo Žemaičio aikštėje, kurią puošė Raseinių meno mokyklos trimitininkų ansamblis bei gražūs ir prasmingi svečių palinkėjimai. Štai ir baigėsi pirmoji jūsų kelionės dalis. Bene svarbiausia – pasiruošimas skrydžiui, gyvenimo skrydžiui. Beliko tik įvertinti, pamatuoti, ko pasiekėte, ko išmokote, nes laukia didžiuliai iššūkiai, naujos pažintys, naujos galimybės, naujos erdvės, į kurias ženkite tvirtai ir drąsiai. Šiandien jums linkiu gerai išlaikyti egzaminus, pasirinkti ir įstoti į tas specialybės, kurias jau širdis ir protas padiktavo, pailsėti vasarą ir rudenį sugrįžti su naujomis jėgomis pasitikti naujų iššūkių. Sėkmės. Ir kaip toj dainoj, skriskit, žinau, kad galit, o visa kita tik detalės. Labai aš džiugu matyti šioje Raseinių miesto vienoje iš gražiausių aikščių, istorinė prasme įžymiausių aikščių, kur stovi skulptūra Žemaitis, vaizduojantis stiprų vyrą, sutramdžiusi mešką ir ryštingai judantis į priekį. Prasmė ištiesta ranka, reiškia einam pirmin. Einam pirmin su atsakomybė, su pagarba, savo bendramžiam, mokytojam, savo šeimos nariam. Oficialiosios dalies mokiniai vyko į savo mokyklas, kuriuose vyks paskutinė pamoka ir nuskambės skambutis tarsi užbaigiantis jų ilgą ir nelengvą kelionę. Nors be abejo galime pajokauti, jog mūsų televizijai atsirado konkurentų. Vakar šaltinio pagrindinėje mokykloje atidaryta šios mokymo įstaigos televizija. Vos prieš kelis mėnesius 7 klasės mokinio subrandinta idėja įkurti mokyklos televiziją šiandieną jau tapo tikrovę. Mokyklos foje susirinkę mokytojai, mokiniai ir svečiai stebėjo, kaip direktorė Vaiva Zubrickienė ir šaltinio televizijos įkūrėjas bei vadovas Vilius Tankevičius perkirpa simbolinę juostelę nuo Naujutėlaičio televizoriaus, kuriame pertraukų metu visi galės stebėti žinias ir kitas linksmas laidas iš mokyklos gyvenimo. Vilius yra tas žmogus, kuris atėjo pas mane su idėja, labai gražia idėja, įkurti televiziją. Ir šita idėja iš tikrųjų virto kūnu. Be galo džiugu, kad mokykloje yra tokių iniciatyvių vaikų, kad iš pačių mokinių kyla įvairios idėjos. Gal ne visas mes galime įgyvendinti, tačiau manau, kad ši idėja ir šis mokyklos televizijos įkūrimas padės mums gyvenant čia mokykloje, kuriant ir parodant jums mūsų gyvenimą čia. Ir aš kviečiu būti visus labai aktyvius ir toliau palaikyti mūsų jaunuosius žurnalistus, kad jie turėtų iš tikrųjų labai daug medžiagos, kad mūsų
televizija gyvuotų. Ačiū tau, Viliau, ir visiems žurnalistams. Pakalbintas šios idėjos iniciatorius, akivaizdžiai nestinga jaunatviško entuziazmo, o įvairių minčių galvoje tiesiog knipždėte knipžda. Anot pašnekovo, tokias mintis, jog reikia šiai mokyklai televizijos, tiesiog gimė jam besvajojant, ką jis labai mėgsta daryti. Pats kaip vadovas esi, pačiam kilo idėjas įkurti, tai papasak, nuo ko viskas prasidėjo. Idėja kilo iš tikrųjų maždaug prieš kokius 2-3 mėnesius. Aš labai mėgstu svajoti ir kažkaip pagalvau, visai būtų naudinga televizija mokyklai, nes vis dėlto ir informacija būtų geriau perteikiama mokiniams, ir mokiniams linksmesnės pertraukos būtų. Ir tiesiog, vat, ir spalvingesnė mokykla visa būtų, išgarsėtų pati mokykla. O kaip sekė surasti bendraminčių, pagalbininkų? Šiaip tai pagrinde patys pirmieji šitie korespondentai visi, tai buvo mano klasiokai, kadangi jie pirmieji ir sužinojo. Ir tiesiog labai norėjo, nes vis dėlto ir išgarsėti galima su televizijos pagalba. Ir šiaip smagu, dabar šiuo metu mūsų komandoje yra, man atrodo, gal 12 žmonių jau. Nes šiaip vis daugėja jų, nes vis daugiau norinčių atsiranda. Ir kuo daugiau žmonių, to geresnės žinios. Rengiami reportažai, kokie yra, sakyk, temos, kaip ieškai temų, kaip randi ir kaip viskas vyksta? Tiesiog šiaip pagrindėtai žiūri į veiklos planą. Yra mokyklos veiklos planas, ten yra numatyti renginiai ir tiesiog einu paskui pas direktorės, klausiu, ar galiu tai daryti, ta prasme filmuoti. Ir taip rengiam reportažus, bus ir žinios tokios laidos, ir ką manai, va dabar šiandien pasirodė pirmoji laida, ir šaltinėti, ar žinai, kaip LRT televizijos klausimėlis panašių visų šitų aspektų. Ir taip pat dar bus pati linksmiausia mūsų kol kas laida, savaitės iššūkis. Plačiau apie šią laidą. Šioje laidoje mūsų mokyklos mokiniai, kad yra emigravę, jau baigė mokyklą iš bet kokios šalies, gali užregistruoti savo iššūkį interneto svetainėje saltinio.tv.jimdo.com ir tenais mesti mums iššūkį. Mes tą iššūkį įvykdome, jį nufilmuojame ir paskui transliuojame per televizorių. Labai šuonė idėja. Dabar sakyk, baigėsi mokslo metai, galbūt per vasarą darbuosios kažkaip grįši rudenį su žiniom kažkokiom, kas vyko per vasarą, ką planuoji? Šiaip tai iš tikrųjų jo, aš tikrai vasarą atvyksiu, gal net ir dažniau, negu kad atvykdavau seniau. Ir kursiu taip pat laidas ir filmuosim, jeigu dar bus likusių laiškų į savaitės iššūkį įvykdysime vasaros metu, kadangi ir orai geresni ir sąlygos yra palankesnės ir iš tikrųjų vasara labai geras metas kurti naujas laidas. Aparatūra, sakyk, visą mikrofonai, kameros, iš kur visą tai? Na, stovą mokykla turėjo, televizorių labai dėkoju, iš tikrųjų paremė Raseinių kredito unija nupirko, mikrofonas mano, šiaip čia yra labai daug technikos, kas priklauso man už mano asmeninius pinigus pirkti. Nuoširdžiai linkime Viliui ir jo komandai jauniesiems žurnalistams sėkmės ir gerų įspūdžių kūrybiniame darbe. Vakar Jukainių rekreaciniame parke paminėta tarptautinė vaikų gynimo diena. Šią nuostabią puikią vasarišką dieną minime vaikų gynimo dieną. Ir ta proga, kadangi diena skirta vaikams, stengiame sugalvoti kuo įvairesnė, aktyvesnė, įdomesnė veikla. Taigi klauno vedami vaikai žais aktyvius žaidimus, varžysis estafetėse, rodys savo visą ištvermę, valią ir visą tai vainikuos vaišės, bendras šokis, dainos ir tikimės, kad šiandien nuo vaikų veidų nedings nei šypsenos, nei šiame parke juokas nutils. Ir kalbant apie vaikus, iš kur tie vaikai ir kiek jų čia yra? Vaikai yra visi lankantis mūsų VŠI Raseinių socialinių paslaugų centro, vaikų dienos užimtumo centro Raseinių mieste, taip pat Užkalnių ir Kalnų kaimuose kabinetus. O jų yra maždaug apie virš 40. Ir kalbant apie vasaros atostogų metą, ar nenutrūks dienos centrų veikla, vis dėlto jau per visą Lietuvą yra gvildenama ta problema, kad vaikai neturi galimybių niekur praleisti saugiai, gražiai savo vasaros atostogų. Tai kaip su jūsų? Mūsų veikla vasaros metu kaip tik pailgėja, ji vyksta nuo 8 iki 5, kai tuo tarpu mokslo metų eigoje vyksta nuo tada, kai vaikai po pamokų pareina. Tai mūsų veikla dar labiau išsiplečia ir mes kaip tik galvojame, kaip labiau juos užimti, kaip įdomiau, kad jie pas mus dar daugiau pas mus ateitų. Kas galbūt neteina per būrelius užsiėmę būna mokslo metų eigoje.
Galiu pasakyti tai, kad mūsų bendruomenė yra naujas impulsas, tas vaikų dienos centras, tai kad jie su labai aktyviu pagreičiu, labai geru įkvėpimu apjungia vaikus ir kartu ir tėvelius, ir bendruomenė. Ir tikrai matosi vaikų pagerėjimas, vaikai lyg tai mūsų akimis jie tapo jau laimingesni, žaismingesni ir to šypsenų daugiau matosi jų akise ir va, ypač šitos šventės, tokios bendros šventės jungtinės, tai kai gali dar labiau atsiskleisti prieš kitų bendruomenių, kitų dienos centrų vaikus, tai mes to labai džiaugiamės ir mūsų gyventojai džiaugiasi, kad ir su viltimi esam, kad tikrai tie vaikai užaugs geresni ir tos pastangos dėtos į juos, jūs viltis į juos, tikiuosi tikrai nenais per niekį ir atsipildys su didesniu kaupu duos mums visiems. Trys jau centriukai yra atidaryti, plėtra numatyta? Be abejo, mūsų tikslas yra šiuo metu kažkokiu būdu, aišku, dabar tų valdžių keitimasis gal suįtakojo tą dalyką, kad su Lietuvoje vyksta tokios kalbos, kad mes norėtumėm labai į Ariogalos miestelį žengti. Iš tikrųjų, mes buvom ir susitikę su mūsų socialiniais darbuotojais, kurie turi tam tikrus ir skaičius. Iš tikrųjų, būtų skaičiai ten gan įspūdingi, kadangi Ariogalos miestelis yra nemažas ir yra pageidaujančių net ir iš aplinkinių kaimų dalyvauti. Tai artimiausiu metu manau, kad mes vis tiek mūsų žvilgsnis bus Ariogaloj. O toliau tai matysim, kaip finansai, kaip visi mūsų tie žmogiškieji ištekliai leis toliau, nes yra dar pareikštas noras Vosiliškio bendruomenės pirmininko Petriečio, kad mes, jie irgi ten tą bendruomenę turi, kad mes irgi galėtume su jų vaikučiais, bet manau, kad gal mums nebus tikslinga, kadangi, kiek aš žinau, ten atsidarė ar netgi laimėjo projektą vaikų ponia Šeškauskaitė. Tai manau, kad jį, ko gero, apjungs visus tuos vaikus to regiono ir mums ten nelabai gal bus ir tikslinga. Būtent, kalbant apie finansavimą, iš kur yra šitų dienos centrų finansavimas? Šitas vaikų dienų užimtumo centrų finansavimas yra praktiškai mūsų savivaldybės finansuojamos, reiškia, visos lėšos duodamos. Tam tikslui, nu, sakykime, ir labai rėmėjai padeda ir Norvelita, padeda ir Karpinė, padeda ir Danspinas, nu, vienu žodžiu, verslininkai. Ir be abejo, dalyvaujame ir maisto programuose, tose akcijose, bankuose, vadinamuose maisto bankuose. Kalbant apie žmonių reakciją, sakykime, socialiai jautrių šeimų vaikai lanko dienos centrus, ar nepasigirsta tokios, sakykime, nuomonės, kad vis dėlto vidutinės mažesnės pajamas turintys tėvai dėja savo vaikų neturės kur net vasaros metu? Ta problema yra, mes ją girdim ir esam netgi ir pas mane yra atėję, reiškia, žmonių, gyventojų mūsų Raseinių, kurie irgi norėtų, kad vasaros metu ateitų jų vaikai, kurių yra irgi pajamos, sako, mūsų minimalios pajamos ir vyro ir jos, ir kad tas vaikutį, kad jis nebūtų kur, neturi pinigų išvežti į vasaros kažkokią stovyklą, neturi netgi senelių kaime, kad jis galėtų kažkur tai po pievą palaksyti, ar mes negalėtume užsiimti. Deja, šiai dienai, čia europinis yra projektas, yra skirta būtent su socialinės rizikos vaikais, tai mes va darbuojamės, kadangi jeigu būtų gal skaičius mažesnis, gal kažkokiu būdu ir gal galvotumėme tai. Nu, aišku, viziją turim dar ir šiokia tokia ir neįgalius vaikus, buvo pareiškę norą dalyvauti, keletas buvo jau bent jau atvykę pasižiūrėti, kaip atrodo, bet dabar, kiek aš jau žinau, yra neįgalių centras, kadangi pasistatė prasiplėti, tai jie liktai artimiausiu metu irgi galvos tokias paslaugas tiek neįgaliesim vaikam. Dėkuoju už jūsų dėmesį. Ir norime informuoti, jog Raseinių krašto televizija taipogi pradeda vasaros sezoną. Tik nuo šiol mūsų parengtas laidas galėsite stebėti penktadieniais nuo 18 valandos ir sekmadieniais nuo 13 valandos.